Kaip gyvensim po koronos, brangiai, kaip gyvensim po koronos? Kaip jūs manote, ar mes sugrįšime į normalias vėžes, taip kaip buvo iki tol, ar viskas bus kardinaliai pasikeitęs? Viskas bus kardinaliai pasikeitę. Visas mūsų gyvenimas. Tiek verslas, tiek darbas, tiek asmeninis gyvenimas. Ir aš turiu jums klausimą, ar jūs pasiruošę? Ar pasiruošę gyventi taip, kaip bus po koronos? Ir jeigu nepasiruošę, tai gal pats laikas dabar pasiruošti. Kiek aš kam skambinu, visi juda į skaitmeninę ekonomiką, visi juda online, visi mokosi, kas akcijom prekiauti, kas bitcoinų, kas YouTube kanalus atidaro, kas verslus, kad prie kompiuterio, visas verslo valdymas, viską verslus pertvarkė, kad viskas būtų prie kompiuterio. Tik ir kas įdomiausia, lyderiai, tie pagrindiniai, kurie jau, kur iš karto, kur nori būti pirmesni, kur nori būti gudresni, aš jau pirmą savaitę apskambinau žmonėm, pirmą, antrą savaitę, taip pasikalbėti, ką veiki. Ir atsakymas, aš pastoviai girdėjau, mokausi, studijuoju, analizuoju, nežinias klauso apie koroną, kaip ten viskas baisu, kaip jis miršta. Mokausi. Tai mano žinutė yra, gal mokykimės visi, kadangi jau nereikia būti labai protingu, kad visi verslai, visas asmeninis gyvenimas judės labai stipriai skaitmeninė ekonomika. Tai va, gal dėl to ir tos 5G įdėginėja, ar ne? Gal dėl to tie visi draudimai, gal dėl to tą smulkų vidutinį verslą nori išnaikinti, ar ne? Brangiai, įgykite greitį, technologijos duoda greitį. Ir čia jau dabar nesvarbu, kas teisinga, kas neteisinga. Jeigu norite išgyventi po koronos, jūs turite naudoti technologijas. Dar kartą kartoju, jeigu norite išgyventi po koronos, jūs turite naudoti technologijas. Aš technologijas labai stipriai naudojau 10 metų, todėl paskutiniai 8 metai aš galiu gyventi va Miami ant vandenio kranto. Dabar ką jums reikėtų daryti, kokią aš turiu pasiūlymą? Pasiūlymas yra toks. Jeigu kas norit mokytis iš manęs, ir man atrodo, aš turiu nemažai ką pamokyti. Tuoj taisysiu aš savo namų sąlygom filmuojamas video medžiagą. Ir man atrodo, aš nemažai galiu ką pamokyti. Kodėl? Todėl, kad paskutinę 8 metai tvarkau verslą nuotoliniu būdu. Tai va, nuotoliniu būdu. Gerai. Ką jums reikia daryti? Tai faktas yra toks, kad turbūt jau visi suprantame, kad po koronos pasaulis nebus kitoks, brangiai, nebus kitoks. Reikia mokytis, reikia ruoštis taip, kaip bus. Ir jeigu jūs tik tai sėdite ir laukite, kaip čia bus, tai žinokit, galit būti paskutiniai. Nebūkite paskutiniai. Kad liūtas nesuėstų gazelės, jinai neturi būti pirma, bet jinai neturi būti paskutinė. Nes jeigu būsit paskutiniai, jums šakis, brangiai. Ruoškitės. Dabar koks sprendimas? Mokykitės. Ir mokykitės ne bet ką, mokykitės kaip viską, bet ką galite padaryti online. Žiūrėkit, aš jums parodysiu tokią mistiką. Turbūt nedaug sutiksite žmonių, kad nekilnojamam turte kažkas dirbtų nuotoliniu būdu jau 8 metai. Va čia yra mūsų vidinė sistema, prisijungiam su slaptažodžiais. Nekilnojamo turto pardavimus jau 8 metai darau nuotoliniu būdu. Nuotoliniu būdu, čia ir mokymai, ir duomenys, viskas yra čia. Kiekvienas prisijungęs naujokas, man nereikia gaišti laiko, prisijungia čia, mokosi, klausosi, ar 2 ar 3 tūkstančiai valandų filmuotos medžiagos yra nufilmuota. Čia ataskaitos, analitika, progreso matavimas, viskas vyksta automatiškai, bet ar tai buvo padaryti lengva? Ar tai padariau iš karto? Ne, tai užtruko laiko, brangiai. Pirmus pusę metų buvo labai sunku, aš galvojau uždaryti tą verslą ir velniop nebedirbti jau Lietuvoj. Bet po to pradėjau naudoti technologijas, po biškutį ir šiai dienai, turbūt nedaug kas Lietuvoj padarė pardavimų daugiau negu kad mes, iki koronos. Kiekvieną dieną po kelis sandorius turėdavom, kiekvieną mielą dieną, būdavo vieną kitą dieną ten prasprūsdavo, ar ne? Tvarkykitės, brangiai, online viską, nesvarbu, kokį verslą darai, tvarkykis online. Ir, va, žiūrėkit, mes atidarėm YouTube kanalą prieš mėnesį.
Prieš mėnesį buvo tik tai 10-20 peržiūrų per dieną. Po to 600, po to 3000, po to jau 4-5 tūkstančiai. Ir dabar neseniai prieš 2-3 dienas jau buvom pasiekę 20 tūkstančių peržiūrų. Ir automatiškai pradėjo eiti pajamos. Šiai reikia tą minimumą tam tikrą pasiekti. Va, žiūrėkit, pajamos eina jau po 5, po 10 eurų per dieną, kiekvieną dieną, ar ne? Plius aš dar nerodžiau, o gal kitose videose gal matėt, mes... reiškiasi, yra visokie rėmimo fondai. Tuose rėmimo fonduose apie 1000 eurų per porą savaičių jau yra surinkta pinigų įvairiem projektam. Ar ne? Tai va, žodžiu, ką dabar jums reikia daryti? Ką dabar jums reikia daryti, jeigu norite iš manęs mokytis, jeigu norite iš manęs išmokti, tai užsiregistruokit Patreoną. Yra atidaryta Patreono akautas, nuorodą po šito video įdėsim. Reiškiasi. Ir čia galite užsakyti arba už 9 dolerius per mėnesį, arba už 50. Jeigu už 9 dolerius, tai matysit video medžiagą. Jeigu už 50 dolerių, tai jau gausit ir čatą turėsit, ir asmeninės konsultacijos bus. Ir priklausys, kiek žmonių bus. Priklausys, kiek bus žmonių. Jeigu jau labai daug prisirinktų, tada bet kokį atveju už 50 eurų jūs gausite daug daugiau naudos. Jeigu kas norite asmeninį coachingą, va yra 1000 eurų, yra 5000 eurų ir žinokit, tikrai galiu netgi padėti verslams, kurie daro normalius pinigus, jeigu turbūt nelabai kas mokės 1000 ar 5000 eurų, kuris tik tai uždirba 5000 eurų. Bet naudos iš manęs gautų tas, kuris darydavo per mėnesį 20-50 tūkstančių eurų, verslas kažkoks, versliukas ar kažkas tai tokia, ir dabar pradėjo viskas važiuoti į apačią. Tai toj vietoj galima nusivažiuoti arba galima perimti mano 8 metų nuotolinio būdu darbo, kaip kokias sistemas pasidaryti, kaip prižiūrėti darbuotojus sėdint Miami, ar ne? Tai va, o čia kas 9 susimokės eurus, jūs matysite video medžiagą, kaip išvystyti YouTube kanalą, kaip daryti pinigus online. Tai va, registruokitės dabar, brangiai, registruokitės jau dabar, nes pas mane apkrovimas vis didėja. Mes dar šį savaitgalį pradedam online kompaniją, įdarbinimo rekrutinę tarptautinę IT kompaniją, IT darbuotojus verbuosime IT kompaniją, reiškia, tokią komandą renkam šį savaitgalį, ar ne? Kas daugiau? Dar va galiu jums tokį pažadą duoti, jeigu kas galvojate, jeigu man čia naudos negausi ar ką, tai galiu tokį pažadą duoti, kad ten, kur 50 eurų kas susimokėsit, nu ir kur 9 eurų, tiek to, tiek 9, tiek ta, jeigu jums nepatiks, jeigu nematysit visiškai jokios naudos, mėnesio bėgyje galėsim jumis nuregistruoti ir tos pinigus gražinti. Nu, tik tai tą operacijų mokestį, kai jau apsimokėsit ten, ar vienas, ar du eurai, nu, kaip biški mažiau gausit. Bet va, pinigų gražinimo garantija. Jeigu nesuveiks, gražino atgal pinigus, jokių problemų, bet jūs gausit prieigą jau prie video medžiagos, kuri niekar nėra skelbiama, kaip įeiti į šitą online verslą. Ir brangiai, jau geriau išmokite, imkitės online veiklos šiandien, nebūkit paskutiniai, nes visi, kiek aš klausiu, visi juda internetą, tiek savo asmeninį gyvenimą, tiek podcastus daro, video daro, tai yra labai geras marketinginis instrumentas. Va, žiūrėkite. Žmonės pradėjo mane kontaktuoti, ne tik video žiūrėti, ne tik tai, kad pinigai uždirbau. Žmonės kontaktuoja mane, teikia visokius pasiūlymus, verslą daryti, kartu visokius projektus, aš nespėjau. Žmonės siūlo, ką tik nesiūlo, kiti šiaip informacijos paduoda iš viso pasaulio. Tai yra labai geras marketinginis instrumentas. Ir žiūrėkite, ne tik tai aš atsidariau YouTube kanalą jau mano sūnus jau seniai turėjo, bet pas jį dabar pradėjo aukti. Akeras jau vakar uždirbo pirmus 20 dolerių uždirbo, nors dar nėra net surinkęs 1000 prenumeratorių. Ateik Akerai, pasigir, kaip čia taip gavosi vakar? Čia gavosi dėl to, kad tėtis mane ant savo video reklamuoja. Ir kažkas, Akeras turi fondą atsidaręs, ir kažkas jau pervedė, ne kažkas, tiksliai žinome, kas sumokėjo jau 20 eurų, ar ne?
Kas toliau? Va, Keras, Mindaugas, Monika atsidarė savo YouTube kanalą, čia apie sveikatą kalbą. Mindaugas Minikevičius, mano agentas, irgi atsidarė šiandien vieną video. Mano video paėmė vieną ir pasitas video jau eina viral. Ten į valandą po 100, oi ne, ne po 100, kas 10 minučių ten pas jį po 100 peržiūrų auga. Brangieji, judėkite į online, nesvarbu ką darote, nesvarbu ar darote statybose dirbkat. Žiūrėkit mano kitą video, kur nufilmavau, kokia nauda atsidarius kanalą, bet nebūtinai, kad kanalą, bet ką darykit, nusipirkit akcijų už 100 eurų, už 1000 eurų, kiek kas galit, dabar akcijos yra nukritusios. Labai aišku, akcijos, bitkoinai visi labai atsargiai, atsargiai žaiskite. Kodėl? Todėl, kad ten galit viską prarasti. Yra toks pasakymas, neinvestuok daugiau, negu kad pasiruošęs prarasti blogiausią atveju, ar ne, nes... Tie visi dalykai gali būti labai pelningi, bet gali būti ir labai rizikingi. Tai va, tai tiek brangiai, tiek prenumeruokit, pinigų gražinimo garantija, prarasti jūs neturit ko, bet prieisit prie video, kur niekur netalpinimą ir prieisit prie mano asmeninių tokių pamokymų, jeigu už 50 eurų bendrų tokius komandinius darysime arba labai trumpą konsultaciją. O jeigu norite jau asmeninio mokymo ten valandus, kad aš su jumis dirbčiau, tai va 1000 per mėnesį arba 5000 netgi per mėnesį, ar ne? Viskas, brangiai, ruoškitės, kaip jūs gyvensit po koronos, nes ta nesąmonė kažkada baigsis, bet į tą normalų gyvenimą, kokį jūs galvojat, kad vėl grįšim, vėl viskas į savo viešės, jūs tiesiog save kvailinat, jūs taip norėtumėt, kad būtų, bet taip nebus, tą supranta jau kiekvienas verslininkas, kiekvienas lyderis, kad taip kaip buvo, iki koronos jau tikrai nebebus, nes yra keičiami įstatymai dėl to pačių, dėl online verslo. Dėl komunikacijos online, jūs turbūt dabar nesidomėt, būtent todėl, kad nesidomėt, bando prakišti, kad jokių slaptų susirašinėjimų, jokių šifruotų platformų, kad nebūtų. Tai yra, kad būtų pilna kontrolė, brangiai. Bet mes iš kažko turim gyventi, iš kažko turim šeimas maitinti. Tai va, mano patarimas, norit iš manęs mokytis ir tiesa, iš ko reikia mokytis, jūs galite eiti tų teoretikų YouTube, pasiklausyti va taip ir taip, arba kas svarbiausia, moka kaip daryti pinigus vaikai, kurie matosi patys ant savo mėgamajam ant lovo sėdi ir moko kaip daryti pinigus. Nei tų pinigų turi, nei ką, bet bando nugvelbti iš jūsų, ar ne? Mokykitės iš praktikų, kurie tai daro. Aš vadovauju verslui nuotoliniu būdu, nekilnojamo turto verslui. Kur žmonės sako, neįmanoma nuotoliniu būdu prižiūrėti žmonės. Neįmanoma, jie ten tikrai nedarys. Sako, kaip tu taip sugebi? A, va taip ir sugebu. Yra pasistatytos sistemos, yra apmokymai, yra informacija, automatizuoti pranešimai. Ir jeigu jums atrodo, kad čia jau reikia genijum kokį būti, aš nesu programuotojas, aš programinio kodo gal tik vieną eilutę esu parašęs savamoksliškai, ar ne? Aš dirbu su programuotojais, aš samdau programuotojus, aš jiems duodu užduotis, ar ne? Ir va, žiūrėkit, kokius projektus sukuriam. Brangieji, susitaikykit su realybė ir geriau paskubėkite, ne televizorių žiūrėkit, ne žinias, kur ką ten nuryto iki vakaro, kas ten vyksta, ne čiatinkite tose Facebook'ose ar dar kažkur. Mokykitės, išmokit kažkokį įgūdį, sugebėjimą, susikurkit kažkokį pajamų šaltinį, o dar geriau 5 pajamų šaltinis. Online niekas netrukdo tau susikurti 5 šaltinį. Iš vieno pareis 10 eurų per mėnesį, iš kito 100, o kitas, žiūrėk, bus tavo marketinginis instrumentas ir per ten gausi užsakymus. Ar statybom, ar mašinų remontui, nesvarbu, kam tu užsimi, bet brangieji, pajunkit į savo gyvenimą skaitmeninius dalykus, pajunkit internetą. Internetą priešingų atveju, brangieji, jūs esate jau praeitis. Taip kad registruokitės pas mus Patreon'e, čia yra galimybė, kaip tik norit. 9 arba 50 eurų, tai čia pagrindė, aš taip įsivaizduoju, 9 eurų, 9 doleriai, 50 doleriai, bet jeigu kas nori tikrai rimtų apmokymų, ir va, pas mane yra įrodymai, pas aš esu praktikas, pas mane yra įrodymai brangi, žiūrėkite, imkime mokymuose, kokių mokymų pas mane įdomių yra, ar ne, nuo 500 eurų kas, kaip ir kodėl, nuo 500 eurų iki 5000, va čia mano mokiniai,
kurie dirbo mėsos perdirbimo įmonėje už 500, ar ne, atėjo pas mane, išmoko su nekilnojimu turtu ir dabar nekilnojimo turto tiek yra prisipirkęs, kad nespėja apdoroti, o tik tai 3 metai su manim pradirba, ketvirti jau dabar eina, ar ne. Yra pilna žmonių, kurie per pirmą mėnesį perėmė mano patirtį, perėmė klausydami mano pamokymų, nes aš dalinuosi visą informaciją apie nekilnojimą turtą. Per pirmą mėnesį, prieš tai dirbo sodra, už 600 per pirmą mėnesį atėjo, uždirbo 5000 per pirmą mėnesį. Ir kas svarbiausia, taip aš padedu, taip aš pamokau viens ant vieno, bet dauguma informacijos jie gali eiti klausytis ir mokytis video formate. Video formate. O, kaip ką daryti pradžioje ir taip toliau, ir taip toliau. Nu kągi, registruokitės Patreon'e, neatidėkit rytoj, dabar, brangiai, viską darykite dabar, rytojus niekada neateina. Atkelsi rytoj, po to, po 2-3 mėnesių, žiūri, kad nieko nedarai. Gerai, norėjai kažką? Akera, aš jau pareklamuoju tavo kanalą, aš kiek jau galiu reklamuoti. Va, Monikas, Akeros YouTube kanalą, čia vaikai galės žiūrėti įdomių visokių mokomųjų video ir moko Akeros. Ten jis gaudo gyvūnėlius visokius, su varlės stiklais laipinį, interviu duoda. Žodžiu, Akero kanalas tikrai yra labai... Ir tiesa, kas kursite kokį kontentą, reiškiasi YouTube, intelektualią, nereikia tų tokių kvailučių, kaip ten visokie tie komediantai Lietuvos. Ne, intelektualų kontentą aš pats padėsiu jum ir tą kanalą paleisti ir pamokyti, pats sukursiu jum tą kanalą, jeigu jum atrodo kažkas čia baisu. Brangiai, labiau pasitikėkit savim ir naudokit technologijas. Technologijas duoda jum laisvę, technologijas duoda jum greitį, technologijos leidžia parodyti visiems Lietuvos vaikams, kaip Akeras iš vikšro, va tokio gražaus spalvoto, namuose augina drugelį. Taip, kad prenumeruokit Akero YouTube kanalą ir čia pamatysit įdomių dalykų, ką Akeras išdarinėja ir ką jisai va, geografija. Metu, kur 11 metų būdamas Akeras žinojo geografiją. Čia jau mano pats geriausias mokinys. 5 metų iš jo jau Silicio slėnį ėmė interviu, jis kalbėjo apie technologijas, apie finansus. Brangiai, registruokitės Patreon'e, pinigų grąžinimo garantija, jeigu jum matysit, kad vertės nėra, persiusim pinigus atgal. Ką jūs turit prarasti? Jūs prarasti galite, tik jeigu nieko nedarysit, brangiai. Bus po koronos, dar neaišku, kaip čia užsibaigsta visa korona, nes labai įdomiai viskas vystosi, ar ne? Bet kažkada visi ir geri, ir blogi dalykai praeina. Žiūrėkit dar ką Akeras turi. Žiogas. Žiogą dar turi parodyti. Žodžiu, aš turiu 6 žiogus. Praeis ir tas dalykas, praeis ir šitas dalykas. Tik tai klausimas, kaip jūs toj naujoj jau atlinkoj, kaip jūs funkcionuosit. Ar verkšlensite, ar jau būsit susikūrę pajamas, platformas ir gyvensit tokią gyvenimą, kokią norit. Prenumeruokit visi būtai kanalą, būtinai spauskite, kai prenumeruojat visi būtai kanalą, būtinai paspauskite laikus. Būtinai paspauskite laikus ir skambutį. Skambutį, kai paspausite, gausite pranešimus apie visus naujus video. Ir, nu ką, brangiai, aš pasiruošęs jūs mokyti. Ar jūs pasiruošę mokytis ir keistis? Va čia kitas klausimas. Iki.